Labą vakarą. Edita Esenku, badauju šiandien jau 5 diena, paskutinioji iš mano suplanuotų. Šiandien baigėsi kepenų valymo procesas ryte ir pajudėjo kažkiek akmenukų, bet šį kartą buvo labai daug smulkių. Kitaip nei praėjusi kartą, kada buvo akmenukų tokių piršto nago dydžio, sakykim, tokių nemažų, netgi nykščio nago dydžio pasitaikydavo. Bet šiandien tokių didesnių, ar ne, kaip na, va, šito, sakykim, nago dydžio, tai išėjo ryte tualete, kokie 8 mačiau, o žarnyno valymo metu tai ėjo labai mažyčiai, bet suprantu, kad vis tik reikalų yra, nes jų ėjo ir ėjo. Tai pirmą kartą šitaip ėjo. Bet niekada negali žinoti, kokio brudo tavyje dar slypi. Taip kad aš einu savo tikslų link, po trupinėlį nepervargindama savęs, reguliariai pabadaudama ir tokiu būdu detoksikuodama, valydama organizmą. Tai, sakykime, iš tokios vat, moteriškos pusės būna paklausę, tai vis tik tai su svoriu, kaip būna, jis nukrenta, jis pilnai sugrįžta po badavimo, ar nesugrįžta, įvairiai. Kai aš prieš maždaug 4 metus pradėjau badauti, tai aš svėriau, dabar reikėtų paskaičiuoti, bet nu, kokį 16 kilogramų daugiau negu dabar. Ir po kiekvieno badavimo būdavo va, taip nukrenta kokie 5, grįžta 3. Arba vėl nukrenta 5, grįžta 2. Tai kol kūnas, sakykim, normalizuojasi svoris, paskui žiek nukrito 5, grįžo 4. Sakykim, va, tas toks balansas, jisai egzistuoja. Kūnas, nes mityba, sakykim, visą laiką, jeigu prisižiūri, kad ji būtų sveika, be cukraus, be gliuteno, be saldumynų, be karvės pieno produktų, dalykai, kurie kemša mūsų virškinimo sistemą, apvelė gleivėmis mūsų žarnyno sienelės. Tai, sakykime, aš ilgą laiką šitaip maitinuosi ir tikrai paisau visų taisyklių, kad nevalgyti šildyto maisto, nevalgyti įpūvusio vaisiaus ir taip toliau. Tai manau, kad daugelis tų dalykų paisote. Bet nepaisant to, vis tiek yra tų reikalų, kuriuos reikia su kuriais susidoroti, kurie na, yra iš mūsų praeities, kaip minėjau, iš vaikystės. Ir aš džiaugiuosi šį rudenį, kad vis tik apsisprendžiau pabadauti, nes vakar, kaip matėte iš video, tas mano minėtas sviravimas yra energijos, nėra, tai vat buvo toks šiek tiek nuosmukis, kad liktos energijos buvo mažiau, bet vis tiek norėjau nusifilmuoti video, kad tiesiog pasidalinčiau tos dienos įspūdžiais. O šiandien ryte jaučiausi gerai, sakykime, man nebūna po kepenų valymo kažkokio tai didelio diskomforto ar blogumo jausmo. Bet kai jau išvalė žarnyną ir kai grįžinėjau namo, tai buvo toks, vau, kaip faina, atrodo, kad nesvarbu ir kad šiandien jau apsiniaukė ir saulutės nebėra, bet vis tiek ta nuotaika gera, nes tu jauti, kad daugiau energijos ir grįžau į dušą, išsiploviau galvą su lufa, su muilu, nusišveičiau kūną. Nu, toks nuostabus pojūtis, lyg būčiau buvus prieš tai kokį celofaninį maišą visą suviniotą. Nors kiekvieną dieną badavimo metu tikrai prausdavaus nuo širdžiai, bet na, mes pajudinam savo žarnyną ir neapvalinėjam kepenis, tai visi tie dalykai tuo pat ant odos pasimato. Tai realiai dėl to ir yra, kad po kepenų valymo pagražės palaipsniui po kelių dienų, jau ir dabar po truputėlį lygėja veido oda, švelnėja kūno oda, nes, sakykime, rytoj aš jau pradėsiu valgyti po truputį.
Ir labai optimistiškai dėl to nusiteikusi, nes nuvažiavau šiandien į prekybos centrą, nusipirkau papają, tai jau žinau, kad pusryčiams turėsiu papają, galėsiu obuoliukų pavalgyti ir galvoju, dar kurį laiką pagersiu obuolių sultis, nes jos suminkština, sakykim, kepenų akmenukus ir padeda toliau kepenims labai gerai detoksikuotis, nes, sakykim, šitas 5 dienas beveik įveiktos, bet maždaug dar 2 savaites organizmas ir toliau savaime valysis, todėl stengsiuosi daugiau nei įprastai, virš 2 litrų vandens išgerti kiekvieną dieną, kad tuos toksinus sėkmingai išplauti iš organizmo. Taip pat atstatinėsiu vitaminus, mineralus, šiek tiek pagersiu ir pirktinių, ir naudosiu erškėtuoges, reikės būtinai jau degu noru važiuoti į mišką prisirinkti šermukšnių, kad juos susimalti, nes jie yra nerealus multivitaminų šaltinis. Tai va, daug ką galima paimti tiesiog iš gamtos, kas praktiškai nieko nekainuoja, kad pagerinti savo organizmo būseną. Dar vienas dalykas, ko aš galbūt šį kartą neakcentavau apie badavimą, kad yra papildomų priemonių, kurios padeda mums badavimo metu. Vat kaip sakiau, prausimasis duše, tai prieš prausdamasi su kūno šepečiu pereinu visą kūną, kad suaktyvinti limfą ir pašalinti negyvos odos likučius nuo odos. Kitas dalykas yra, manau, daugeliu jogų pažįstamas daiktas, tai yra nosį plauti skirtas ragas, tiesiog pripilam vandens sudruskyti, ar ne, palinkstam ir per kitą šnervę, per vieną pilam, o per kitą išbėga vandenukas. Tai gleivių padaugėja badaujant, sakykim, jaučiasi, arba kažkas lyg smirdėti gali pradėti nosytėje. Galit jausti kažkokį kutenimą, galit būti tiesiog jautresni aplinkiniam kvapam. Tai va, kitas dalykas - akis. Užjautrėja akis ir, sakykim, nes kūnas per kur tik įmanoma, per visur tuos toksinus bando mesti, ar ne? Tai akys ne išimtis ir žinau tikrai žmonių, kuriem vat, sudarinėjau badavimo planus ir sako, nu vat, nu, praleidau aš vakare, nusprendžiau neplauti tų akių. Sako, ryte atsikeliu, kaip žvyro pripilta, vos pramerkt galiu. Tai vat įsivaizduokim, kas tam mūsų kūne darosi. Tai dar viena iš pagalbinių priemonių, tam pačiam mano puslapyje badavimas.com yra skiltis naudinga badaujant ir yra aprašyta, kaip akeles plauti. Tai paimam tiesiog degtinės taureles, jeigu neturit, tai galit prekybos centre tiesiog nusipirkti. Ir pripilam jas vandenuko, įlašinam 3 lašus natūralaus, būtinai natūralaus, visiškai nespirituoto obuolių acto arba citrinos sulčių lašelių. Ir tada tiesiog įstatom akis ir mirksim, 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 mirksim. Minutėlę kokią, pilnai to užtenka. Ir akis prasiplauna ir nebelieka to tokio pojūčio, kad į akis lyg žvyro pripilta. Be abejo, šias ir kai kurias kitas procedūras dar darysiu kurį laiką ir po badavimo, kad nesijausti kažkaip mieguistai, pavargusiai galų gale, kad jaustis maloniai. Tai lygiai taip pat ir sakykim, liežuvio valymas yra svarbu, kad jis nebūtų baltas, nes grybelis kandida badavimo metu yra po truputėlį naikinamas, tai sakykim, kokoso aliejaus čiulpimas iš ryto ir paskui liežuvio grandimas yra taip pat nuostabi ir svarbi procedūra, kurią aš iš tikrųjų ir nebadaudama vis tiek darau kiekvieną dieną, nes ir labai gerai dantukam. Tai štai, rytoj jau badausiu, nežinau, jeigu norėsiu, galbūt irgi. Rytoj badausiu, nusišnekėjau. Jau viskas atbadauta, jau rytoj valgysiu ir tuo labai džiaugiuosi.
nes po badavimo yra labai labai skanu valgyti. Tai tas obuolys, tai taip atsikandi ir jauti, kaip tirpsta burnoje, arba tie pirmieji papajos gabalėliai, nu, nuostabu. Ir tu pradedi jausti tą tikrą skonį. Aš manau, kad tikrai yra tarp tų, kurie dabar manęs klausėsi, žmonių, kuriems, jei ne dabar, tai karts nuo karto pasitaiko, kad viskas atsibodo, niekas nebeskanu. Kad ir ką begamintum, ar kavinė užsisakytum, viskas nebeskanu. Tai vat, buvau jau priejus šitą fazę šį rudenį, kad viskas atsibodo. Ir dabar žinau, kad po šito, tai tie patys jau ir atsibodė patiekalai, ir kažkokie nauji patiekalai bus be galo, be galo skanus. Norėsis ir vėl raugintų produktų, jau svajoju apie raugintus kopūstus. Tiek salotas, tiek patroškintus, pakeptus. Tai va, kad probiotikų šiek tiek aprūpinti organizmą, nes raugintose produktuose jų natūraliai susidaro. Būkit drąsūs, nebijokit detoksikuoti, nebijokit apvalyti savo organizmą, nes jis už tai jums tik padėkos. Būna momentų, kada jausitės šiek tiek silpniau, bus momentų, kada jausitės geriau, įvairiai. Įdomumas tame, kad kai pradedi eiti į save, tai lygiai taip pat kaip ir meditatyvės technikas, kada žmonės tik pradeda pastebi tokį dalyką, kad iš pradžių tos neigiamos savybės lyg iš niekur išlenda žmonėms ir paskui ateina ramybė. Tai panašiai vyksta ir organizme, kada pradedamas detoksikavimo procesas, gali būti, kad kažkokios senos bėdos iš pradžių tarsi iš niekur išlys, o paskui kaip tik išsispręs problema. Tai kaip va šiandien irgi su žarnyno valymo procedūrą atliekančią moterim kalbėjom, kad sako, tie, kas alergijos turi, pavyzdžiui, veido bėrimus būna po pirmo žarnyno valymo procedūros, juos dar labiau išberia, o ateina nu, mato, kaip žmogus atrodo po antros, trečios, ketvirtos, sakykim, procedūros, sako, tie dalykai mažėja, mažėja, mažėja ir dar labiau mažėja ir žmonės to džiaugiasi. Tai žodžiu, visaip su mūsų kūnais būna, svarbu paisykim, ko mūsų kūnas nori ir mityboje geriausia paisyti, ko kūnas prašo. Ne grybas mūsų viduje, kuris šaukia saldainių, šokoladą, ne, ne, ką mūsų pats kūnas, kokios statybinės medžiagos tuo metu jam reikia. Kartais būna, kad žmonės susiplanuoja, vat, aš pagaminau ten 2 dienom kokius nors ten barščius. O tu vat tą kitą dieną jauti, kad tu visiškai nenori tų barščių, o nori žuvies, pavyzdžiui. Nu ir ką mes tokiu atveju darom? Visų pirma, mes nesigaminam niekada 2 dienom, mes pasigaminam tiek, kad suvalgytumėm tą pačią dieną. Bet jeigu būna, kad susiplanavai ir viską pasiruošiai ir čia dabar, vat, pavyzdžiui, užsimerkiam pupeles, valgysim pupelių troškinį ir šaunai galvą, kad reikia žuvies. Sėdi į mašiną, nuvažiuoji, nusiperki žuvies, valgai ir tu jauti, kad tu gavai tą, ką reikia. O tik pabandyk suvalgyti tą, ko kūnas visai nenori. Ir žiūrėk, gali pilvą papūst, gali kažkaip kitaip neįprastai jaustis. Tai va, tai šiek tiek mitybos patarimo. Gyvenkit sveikai, džiaukitės gyvenimu. Aš irgi džiaugiuosi. Esu laiminga atradusi DAO sistemą. Laiminga galėdama dalintis su jumis. Ačiū ir iki.